Naujienos trumpai. Žemės ūkio taryba vyriausybės prašo nacionaliniu mastu paskelbti ekstremaliąją situaciją. Ji tvirtina, kad tai svarbu siekiant padėti ūkininkams išvengti sankcijų, jei šie negalėtų įvykdyti įsipareigojimų. Pasak tarybos, audros ūkininkams padaryta žala akivaizdi. Išversti medžiai, suniokoti pasėliai, sugadintas derlius, užsemti laukai. Nacionalinis krizių valdymo centras valstybės lygio ekstremalios situacijos vyriausybei skelbti nerekomenduoja. Na, po sekmadienį praūžusios audros užtrukus atkurti elektros energijos tiekimą ir kai kuriems elektros vartotojams dėl to patyrus nuostolių, energijos skirstimo operatorius kai kuriems gyventojams sumokės kompensaciją ne tik už prarastą elektrą, bet ir už tiesioginius nuostolius. Ši bus suteikta ilgiau nei 72 valandas elektros neturėjusiems asmenims. Kompensacijų tvarka bus parengta per 10 darbo dienų. Vilniuje Panerių memoriale paminėta Romų genocido diena. Per renginį skaityti aukų atsiminimai ir spalvotų akmenukų, kurių kiekviena simbolizavo žuvusį Romą sudėta Romų vėliava. Skaičiuojama, kad nacių okupuotoje Europoje antrojo pasaulinio karo metais nužudyta per 500 000 Romų. Manoma, kad tuo laikotarpiu Lietuvoje nužudyta per 500 Romų arba maždaug kas trečias bendruomenės narys. Rugpjūčio antroji, kaip Romų genocido atminimo diena, Lietuvoje pažymima nuo 2019. Romai, jie dažnai neturėjo dokumentų ir tiesiog, kai juos vežė, juos pavadindavo tom pavardėm, prie kurių ūkių jie, pavyzdžiui, glausdavosi, kur dirbdavo, tai to ūkininko pavardę ir vadindavo. Ir paskui labai sunku atrasti, ar tai buvo Romas ar ne Romas, bet yra dirbama, ieškoma visokių sąsajų ir aš labai tikiu, kad bus dauguma bent jau atrasta nukentėjusių žmonių. Turkija užblokavo prieigą prie Instagramo. Šalies valdžia sprendimo nekomentuoja, tačiau šią savaitę socialinis tinklas sulaukė Turkijos prezidentūros kritikos už tai, kad jis trukdo žmonėms skelbti užuojautos žinutes Irane nužudytam Hamas politiniam lyderiui Ismailui Hanijai. Tai ne pirmas kartas, kai Turkija blokuoja prieigą prie platformų. Pavyzdžiui, 2017-20 metais šalyje buvo uždrausta Wikipedia. Didžiosios Britanijos kultūros ministrė Liza Nendi pareikalavo, kad buvusi BBC televizijos žvaigždė Hugh Edwardsas grąžintų jam po arešto sumokėtą atlyginimą. Hugh Edwardsas, kuris žiūrovams pranešė apie karalienės Elžbietos antrosios mirtį, vedė rinkimų ir karališkųjų vestuvių transliacijas, buvo apkaltintas dėl vaikų pornografijos laikymo ir platinimo. Nuo arešto lapkritį iki jo pasitraukimo iš darbo balandį, esą patarus gydytojui, Edwardsui buvo sumokėta 200 tūkstančių svarų. Airinė Palšytė, pirmoji Paryžiaus olimpinėse žaidynėse startavusi Lietuvos lengva atletė, tačiau šalies rekordininkė sustabdė traumą. Šuolių į aukštį atrankoje Palšytė sėkmingai įveikė 1,83 m ir 88 cm aukščius, kildama į 1,92 cm aukštį Lietuvė susižeidė. Palšytė dar bandė tęsti kovą, bet po trečiojo mėginimo peršokti kartelę susiėmė už kelio ir apsipylė ašaromis. Palšytė iš sektoriaus išnešė neštuvais. Artimiausią naktį mažai debesuota, nelis, vietomis rūkas, vėjas nepastovios krypties silpnas, bus apie 9-14, pajūryje 15-17 laipsnių šilumos. Ryto dieną nepastoviai debesuota, kai kur didesnė tikimybė šiauriniuose rajonuose trumpai palis, bus apie 21-26 laipsnius.